Kačių kasivargė, jį nebuvo auklė. Visą laiką auklė. Kaip tai trauks pragyje? Šiandien tu esi sukai. Tačiau kas bus tavo sužadėtuvės? Kaip tada tu apsaugosi savo mamą? Linkimi man patenka šventės mūsų namuose. Ypač todėl, kad atvyksta svečiai. O tavo mama? Aš sutiksiu ypatingai. Aš būtinai pati. Jie pasirūpins. Aš padarysiu viską, kad jie būtinai suprastų. Kur yra jos vieta? Ką aš paruošiau jai? Staigmena. Ir kai ją pateiksiu, ji pamirš net tavo sužadėtuves. Aš kai ką sugalvojau.